pasiruošimas Dakarui praktiškai baigtas. Visai netrukus visa mūsų technika iškeliauja į Prancūziją, iš kur organizatorių laivu viskas išplauks į Pietų Ameriką. Pas mūsų technika išsidalina, du serviso palaikymo automobiliai važiuoja sukrauti ant traumos, draugai su visų kitų lietuvių technika. Sunkvežimis su atsarginiam detalėm važiuoja į Belgiją, kur dar didžią dalį atsarginių detalių Overdrive kompanijoje pasikraus. Lygiai ten pat važiuoja ir sportinis bolidas, nes mums reikia dar suprogramuoti dalinai viską, kad jisai funkcionuotų visų 100%. Le Havre uoste mes praeisime iš ankstinę techninę komisiją ir perdavę techniką organizatoriams, perimsime ją tik Buenos Aires.